Sveiki, gerbiami sporto mėgėjai, šią gražią saulėtą sekmadienio dieną, na, turbūt dar daugeliui galbūt netgi ir rytas, kas prabūdote su kavos podeliu ar arbatos podeliu, na, visus sveikinu su gražia švente, su moters diena, vyrus, aišku, pagituosiu, kad jeigu nespėjote arba pamiršote dėl kažkokios priežasties, tai bėkite į artimiausią prekyvietę ir pirkite moterims gėlių, sveikinkite, na, ir palinkėsiu tikrai puikios dienos ir daug šypsinų šiandieną, na, o aikštelėje jau matome komandas, jau pasiruošusios abi komandos šiandieną stoti į kovą ir prieš jūsų akis Lietuvos tinklinio čempionato atkrintamosios rungtynės tarp Raseinių Norvelitos ekipos ir Vilniaus Gedimino technikos universiteto tinklininkų, na, turbūt tiesiog VGTU, taip trumpintai, kaip dažniausiai ir yra priimta, vadinsime Vilniečius, taigi tai yra antroji šių komandų atkrintamųjų rungtynių akistata vakar dienos rungtynės rezultatu 3-1 Vilniuje Saulėtekio alėjoje vykusiose rungtynėse laimėjo būtent šiandienos šeimininkai Raseinių Norvelitos tinklininkai, na, ir padarė tikrai rimtą žingsnį, rimtą paraišką link savo tikslo, link patekimo į Lietuvos čempionato pusfinalį. Na, turbūt verta paminėti tai, kad VGTU komanda yra būtent ta komanda, kuri ir meta iššūkį, kuri atėjusi yra iš, na, taip vadinamosios gal žemesnės, tos pirmosios lygos, iš rytų zonos laimėjo rytų ir vakarų pogrupių finalinio ketverto varžybas būtent VGTU komanda ir gavo teisę varžyti su ketvirtąja Lietuvos aukščiausios lygos čempionato komanda, kuri būtent ir buvo šį sezoną Raseinių Norvelitos ekipa, kuri užleido į priekį tiek Kelmės Antivietovio, tiek Marijampolės Sūduvos, tiek ir Šiaulių Elgos Master Idea komandas ir dabar tenka jiems atkrintamosiose būtent varžybose kovoti su šiandienos priešininku, su VGTU komanda iš Vilniaus. Na, šiandieną netgi Raseinių komanda tenkina ir pralaimėjimas, minimalus, tarkim, pralaimėjimas 3-2. Jis patenkintų visiškai Raseinių komandą ir jie keliautų būtent toliau ir ten žaistų atkrintamasias pusfinalio rungtynes iki 3 pergalių su čempionato lyderiu Šiaulių Elgos Master Ideas komando. Čia kol kas tiesiog įspūdinga serija atlieka Tomas Staševičius, na, ir jo smūgių kol kas lavina tiesiog užpuolė dabar VGTU tinklininkus ir 4-2 rungtynių pradžioje būtent Raseinių komanda perima iniciatyvą, o aš kol dar šis rungtynis visiškai neįpusėjo, na, paminėsiu ir komandų sudėtis, taigi svečiai VGTU komanda šiandieną tokios startinės sudėties: trečiasis numeris Andrius Vilbikas, penktasis Martynas Blinstrubis, aštuntasis Artūras Sakovėts, tryliktasis Remigijus Riteris, tai yra komandos kapitonas, keturioliktasis Vytautas Peisokas, penkioliktasis Justinas Mažeika ir komandos libero, devintasis Justas Gaprusienas. Na, o šeimininkai sėkmingiau pradėjo kol kas šios dienos rungtynės, tačiau turintis tik minimalią persvarą kol kas. Pirmaujantis 4-3 Raseinių Norvelitos tinklininkai šiandien pasirodė iš tokios sudėties. Pirmasis numeris Vytautas Remeikis, penktasis Nerijus Marcinkus, šeštasis Aurimas Diglys, aštuntasis Remigijus Vitkus, devintasis Mindaugas Mikalauskas komandos kapitonas ir dvyliktasis Tomas Staševičius ir be jokios abejonės komandos lyderių libero Deividas Plafonovas. O čia aikštelėje VGTU
lygina rezultatą. Rezultatas tampa 4-4. Klysta VGTU tinklininkai padodami, kamuolys skrieja į užribį ir taškas atitenka Raseinių Norvelitos komandai. Raseinių Norvelita rungtyniauja savo namų rungtynės, na visai netoli Raseinių esančioje poilsio ir pramogų, jeigu taip galima įsireikšti bazėje, čia karpinė, na, ir čia yra puiki sporto salė, sporto visas kompleksas, tikrai visiškai nesenai atidarytas ir puikiai įrengtas su tikrai patogiamis vietomis stebėti na, tiek tinklinio, tiek ir krepšinio rungtynės. Taip pat čia rungtyniauja savo namų rungtynės nacionalinė krepšinio lygoje. Rungtyniaujantį Raseinių Rasų ekipą, na, tačiau aišku dabar mes savo visą dėmesį skiriame tinkliniui ir kol kas labai lygi kova. Pirmojo seto pradžioje, na ir tikrai vakar nebuvo lengva Raseinių Norvelitos komandai, tarkim, nors ir pirmąjį setą jiems pavyko laimėti pakankamai dideliu rezultatu 25-15, antrasis lygiai tokiu pačiu rezultatu buvo pralaimėtas, o dabar Vytautas Remeikis, komandos centro blokas, na vienas iš tų aukštųjų žaidėjų, vienas iš tų priekinės linijos žaidėjų, tikrai aukštas, galingas žaidėjas, na ir dabar puikia dovanėlė gavo jis iš priešininkų ir aišku, jie pasinaudojo. O čia ataka iš galinės linijos ir nuo bloko kamuolys išskrėja į užribį, dar vienas taškas Raseinių Norvelitos komandai, taigi pratęsiu dar šiek tiek pasakojama apie vakar dienos rungtynės. 25-15 pirmąjį setą laimėjo Norvelitos tinklininkai, na, antrajame tokiu pačiu pranašumu jau savo persvarą įrodė būtent VGTU tinklininkai, taip pat laimėdami setą 25-15, trečiąjį laimėjo Raseinių Norvelita 25-17, na ir ketvirtajame sete taip pat įrodė savo pranašumą Norvelitos tinklininkai 25-19, na ir tikrai kova buvo, na vakar kovos nebuvo dėja kitose rungtynėse, kur KTU mentu net grūmėsi su Flamingo Volė, kaip patačiojo apie tai jau po trumpos minutės pertraukėlės. Ir galių radijas. Radio centras. Remeikis paduoda gan neblogai į patį aikštelius kampą, nors ir nestipriai ir sukelia tam tikrų problemų, nu dabar čia prastas perdavimas Norvelitos ekipoje, tačiau panašių veiksmų atsako ir VGTU ir viską užbaigė čia Tomas Staševičius, galnydamas dar vieną tašką Raseinių komandai 9-7, kol kas Raseiniai nors ir neturi didelio pranašumo, tačiau rungtyniauja kiek užtikrinčiau už savo priešininkus, na dabar jau Remeikis norėjo labai gudriai ir labai tiksliai paduoti, deja šį kartą to padaryti nepavyko ir taškas atiteko VGTU ekipai ir paduoda Martynas Blinstrupis. Puiki ataka ir čia labai gražus Tomas Taševičiaus taškai. Na, visas epizodas buvo gražus, lyg ant lėkštutės buvo patektas dabar Staševičiui kamuolys. Prie jo nebuvo nei vieno priešininko, na ir tikrai tokiose situacijose šis žaidėjas dažniausiai neklysta. Dabar dar vienas būtent Tomo taškas ir Norvelita jau truputį pabėga. 11-8 pranašumas dar nėra grėsmingas, tačiau na, visgi Norvelitos tinklininkai
turbūt galime vertinti juos kaip stipresnius varžovus, jie yra būtent žaidėjai iš aukščiausios lygos, na ir aišku, jiems duoti pirmauti, duoti atsiplėšti VGTU tinklininkams to leisti nederėtų, nes na, po to sunku tiesiog vytis, o čia puiki Narvelitos komandos gynyba, du kartus iš eilės jie traukė kamuolį, o čia Staševičiui prieš jį dvigubas blokas buvo paruoštas ir teko smūgiuoti tiesiog išvengiant jo, o čia VGTU nesusišneka žaidėjai ir dabar tiesiog permeta kamuolį per tinklą, taka pirmojų tempu, tačiau čia nupučiamas Narvelitos atakuotas kamuolys, puiki gynyba, puikus žaidimas gynyboje ir pelno VGTU tašką paduoda Andrius Vilbikas. Ir vėl Saševičius jau kitame krašte. Na, čia galėjo dabar ir kiek sėkmingiau sužaisti Mindaugas Mikalauskas. Būtent sakyčiau jo neužtikrintas sužaidimas prie tinklo. Kai aplinkyje nebuvo nei vieno varžovo ir galėjo įspelnyti tašką, būtent ir privedo prie to, kad taškas atitenka VGTU komandai. O čia štai toks nesusikalbėjimas tarp Vitkaus ir Mikalausko ir vėl rezultatas tampa lygus, kol kas pirmasis setas tikrai labai atkaklus ir daug žadantis mums šios dienos rungtynėse. Staševičius, na, labai stiprų smūgį turis žaidėjas, aukštas žaidėjas, tikrai ilgas rankos, platus mostas ir geras šuolis. Toks lengvas atletiškas žaidėjas, na, tikrai, toks, sakyčiau, tipinis atakuojantis, na, ir turbūt ir tiek diagonalaus žaidėjo pozicijoje, tiek ir to krašto polėjo pozicijoje galintis atakuoti žaidėjas. Toks universalus žaidėjas. ...12. Visiškai minimalus Narvelitos komandos pranašumas ir komandos kol kas viena nuo kitos per daug netitrūksta. Daug priekyje buvo šiek tiek galbūt Narvelitos tinklininkai, tačiau dabar Staševičiaus puikiai ataka ir kol kas šis žaidėjas veda Narvelitą į priekį. Na, nieko keisto, jis yra vienas iš komandos lyderių ir na, jeigu turėtume tą statistiką po ranka, Lietuvos čempionate, na, Baltijos lygoje įvedama Lietuvos čempionate, kiek žinau, oficialiai galbūt jos taip rasti ir nelabai įmanoma, tačiau, jeigu skaičiuojant turbūt pelnytus taškus, tai būtent Tomas Staševičius būtų. Manau, kad galbūt netgi akivaizdus savo komandos lyderis, na, dabar tas pats Staševičius gynyboje žaidžia. Neužtikrintai ir rezultatas tampa vėl lygus 14-14. Tada paduoda VGTU ir Vytautas Peisokas. Tvarka su priėmimu ir čia gera ataka. Taip pažeidžia taisyklės. Liestas tinklas bloko metu. Komandos kapitonas Mindaugas Mikalauskas paduoda, galingas jo padavimas ir čia sunkiai su juo sekasi susitvarkyti VGTU komandai. Na, pavyksta gražinti kamuolį žaidimą, tačiau tik tai, na, po to ir Raseinių tinklininkai krysta visiškai vaikiškai. Na, kamuolys buvo padovanuotas, tiesiog paduotas atgal idealėje pozicijoje, tiesiog kurka ataka ir pelnyk tašką, na, tačiau čia tokia jau labai paprasta ištinkelnio ABC turbūt klaida. Ir vėl Staševičius iš galinės linijos šį kartą pavyks apsiginti. Na, ir buvo galingas trigubas blokas paruoštas. O čia Mikalauskas pelno tašką. Rezultatas tampa 16-15 ir antra techninė minutės per traukėlę.
Sirgalių radijas. Radio centras. Taigi pirmajame sete kol kas komandos eina petys į petį, na, žingsnis į žingsnį, neatsilieka per daug nei viena, nei kita komanda ir tas žada mums atkaklę pirmojo seto pabaigą ir turbūt apskritai atkaklės rungtynės, na, VGTU tinklininkai neturi ką prarasti, na, ir Viltas tinklininkams, na, galbūt ir kartais gali, būna, kad kartais ir meškos paslauga padaro tas dalykas, kai gali pralaimėti, gali nusileisti ir vis tiek žygiuoti toliau, na, dažnai, jeigu žaidėjai, tas mintis per daug įsileidžia į savo galvą, šiek tiek per daug atsipalaiduoja ir galbūt, na, randa tos vietos klaidoms, randa vietos mintims apie tai, kad tas pralaimėjimas, tarkim, tam tikrų rezultatų nėra taip ir blogai, na, tada būna sunku, o čia štai taip gesinamas dabar penktasis komandos numeris Nerijus Marcinkus ir Norvelitos treneris prašo minutės per traukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras. Remigijus Riteris paduoda, nu, žaidėjas su skambia pavardė. Mikės abejonės, o čia Mikalausko ataka ir nors ir į bloką buvo smūgiotas kamuolys, tačiau nuo bloko. Kamuolys iškrėjo užrybį ir čia lygina rezultatą vėl Raseinių Norvelita. 17-17, na, labai kol kas atkaklus. Pirmasis rungtynių setas ir skirtingai turbūt nei vakar, kai, na, komandos nors ir tikrai rezultatas 3-1 ir ta kova buvo, tačiau tai partijiniai viename sete į pabaigą komandos arti viena kitos taip nekeliavo link tų išsvajuotų 25 taškų, na ir šiandieną tikrai manau, kad šiame sete, jeigu kažkurį dabar komanda netliks spūdingesnio ir tokio rimtesnio spurto, tai galime pamatyti, kad netgi ir 25 taškų neužteks. Na, čia Norvelitos tinklininkai apeliuoja į arbitrą, tačiau reikia turbūt daugiau patiems žaisti, negu kalbėti. Riterio ataka ir dabar, na, tiesiog Norvelitos komandai nenusišypso sėkmė, o ji nusišypso būtent VGTU komandai. Riterio smūgiuotas kamuolys gan stipriai atsitrenkė į tinklą, tačiau visgi persirito į Norvelitos aikštelės pusę ir tai lėmė VGTU komandai taško, čia neblogas padavimas į tą tarpinę zoną, kur žaidėjai nespėjo. Ir iš karto kyla bedu paprasto prieimimo Norvelitos tinklininkams ir VGTU vėl priekyje vienu tašku. 18-19 dabar priekyje svečiai iš Vilniaus. Na ir jeigu pirmąjį setą laimėtų būtent VGTU komanda, būtų labai įdomu. Na, 18-20 priekyje VGTU ir dar vienos minutės per traukėlis prašo Raseiniai. Thank you.
Vegetau vėl paduoda. Ir Norveliai tai dabar be jokios mums labai reikalingas taškas ir kasgi kitas, jeigu ne. Komandos lyderis Tomas Staševičius imsis iniciatyvos tokioje situacijoje. Na, aišku, ir komandos draugai. Tokiu momentu turbūt per petį šnairuoja savo komandos atakų tokiam kapitonui turbūt. Na, dabar VGTU dar vieną tašką pelno ir 21-19, pranašumas nedidelis, trapus, tačiau tokioje situacijoje, aišku, geriau pirmauti negu atsilikinėti. Tai yra turbūt, na, logiška, kaip 2x2, Mikalausko smūgis skrieja į užrybį ir dabar 22-19, VGTU labai labai priartėja prie pergalės pirmajame šių rungtynių sete ir prie dar didesnės intrigos įnešimo į šią porą. Rimeikos padavimas, Saševičius, reikia taško, Norvelitai apsigino VGTU, visgi ne iki galo. Dabar Mikalausko labai svarbus taškas, 22-20. Keitimą atlieka dabar VGTU vietoj Girvido Rimeikos. Niekštė sugrįžta Andrius Vilbikas, nebekas buvo, nes tai yra logiška, tiesiog aukštą labiau atakuojantį žaidėją keičia geriau gynyboje žaidžiantis, o čia Staševičiaus eisas. Ir kaip dabar reikalingas jis Norvelitos komandai. 22-21, labai labai intriguojantis šių rungtynių pirmasis setas ir, na, mums jis žada tikrai įdomią kovą šios dienos labai svarbiose abiems komandoms rungtynėse. Turbūt vienose iš svarbiausių čempionato rungtynių dabar klysta vaikiškoje situacijoje. Aurimas Diglis pats save kaltina, pats labai stipriai pergyvena, na, reikėjo šiek tiek, galbūt pusę sekundės dalies išlaukti to kamuolio, kol persiris jis į Norvelitos komandos aikštės pusę, ore, na, nepavyko, tiesiog turbūt labai didelis noras, o dabar dar viena klaida ir niekas kitas, o 3 set pointai VGTU komandai ir Narvelita atsiduria prastoje situacijoje šių rungtynių pirmajame sete. Čia klaida. Op, Staševičius puikiai pamatuoja viską, na, iki centimetrų tikslumo, kaip chirurgas tiesiog išmatavo, atrodo, viską. Bai tiksliai, tačiau tai tik vienas atžaistas set pointas, reikia daryti tai ir daugiau ir pavyksta atžaisti ir antrąjį. 24-23 ir dabar labai svarbus epizodas prieš jį VGTU. Komandos treneris jau norėtų apsitarti. Rungtynėse matome ir štai tokių sirgalių, kurie ir su dūdomis, fleitomis, na, visas orkestras beveik Raseinių Karpynės laisvalaikio ir pramogų centre. Na, o grįžkime į aikštę, labai svarbi akimirka ir čia VGTU taškas atnešantis pergalę pirmajame šių rungtynių sete, 1-0 priekyje VGTU ir niekur nepabėkite, trumpam atsigerkite vandens ir sugrįšime visai netrukus. Nepaisant to, kad pirmajame sete geresni buvo VGTU tinklininkai, čia Raseiniuose
Nuotaikos tikrai geras, kaip jau minėjau, beveik pusė žmogus orkestras, turbūt galima pavadinti taip, yra tribūnose. Tikrai linksmina jis čia publiką ir net šyptelim ir mes, ir, na, ir turbūt netgi žaidėjai, nors laiko šypsotis nelabai turi, tikrai kova čia labai atkakli, nirtinga, priminsiu, kad pirmąjį setą po tikrai labai atkaklios. Ir puikios kovos 25-23 minimalių pranašumų, minimaliausių kokių tik įmanoma tinklinyje. Laimėjo būtent VGTU tinklininkai iš Vilniaus ir priminsiu visą situaciją. Vakar Vilniuje vykusiuose rungtynėse 3-1 nugalėjo būtent Raseinių Norvelitos tinklininkai. Na, tai šiandieną jiems reikėtų bent jau pralaimėti 3-2. Na, tačiau pamatysime, kas bus toliau, aišku, pamatysime, kokie variantai dar čia yra galimi, na, VGTU dabar, aišku, ant bangos ir kodėl jiems tiesiog nepabandžius laimėti šių rungtynių rezultatų sausų 3-0 ir nenukeliaus į Lietuvos čempionato pusfinalį, ten puikiai dvikova prie tinklo. Ir čia štai tokia kova. Tai toks atsidavimas dėl kiekvieno kamalio, dėl kiekvieno, netgi dėl kiekvienos galimybės ištraukti tą kamalį. Kovoja čia žaidėjai. Na ir šią kovą kol kas bent jau antrojo seto pradžioje sėkmingiau. Sėkmingiau sekasi laiminėti VGTU tinklininkams. Tačiau dabar tai tokia klaida, kuri lygina santykį antrajame sete 2-2. Aišku, dar tik seto pradžia, tačiau scenarijus vėl. Gan panašiai klostosi čia Staševičius. Stiprus, galingas padavimas, aišku, prideda tam padavimui dar daugiau sunkumo tai, kad buvo liestas tinklas, šiek tiek kamuolys rikošetu pakeitė kamuolį į savo skriejimo kryptį, na, ir tikrai buvo sunku susidoroti VGTU tinklininkams. Čia dar vienas Raseinių komandos pelnamas taškas ir 4-2 pirmauja Norvelita. Tomas Taševičius paduoda. Labai galingi šio žaidėjo padavimai. Ir ne kartą ir ne du šiandien jis jau drebino VGTU komandos gynybą. O čia kol kas Raseinių Norvelita daug sėkmingiau pradeda antrąjį šių rungtynių setą. Ragina vieni kitus ir žaidėjai, ir komandos treneris, ir visas personalas. Na ir matydamas tą tokią situaciją susiklostysi tiesiog VGTU komandos. Treneris dabar prašo minutės per traukėlės, norint nuraminti savo komandos žaidėjus. Tai aikštė žaidėjai 5-2. Pirmauja kol kas antrajame šių rungtynių sete Norvelitos tinklininkai, priminsiu, pirmąjį laimėjo VGTU komanda rezultatu 25-23. Puiki VGTU ataka. Vytautas Peisokas pelno tašką savo komandai. Ir pats Vytautas keliauja prie galinės linijos, iš kur atlieka padavimas. Saševičius jį priima. Ataka tiesiama. Čia geras Dyglio smūgis ir kamuolys skrieja į užribį. Na, ten Dyglis patenkintas šiuo savo pasirodymu. Aurimas Dyglis būtent buvo ta žaidėjas, kuris galbūt šiek tiek norėtų reabilituotis antrajame sete, nes na, pirmo seto pabaigoje būtent keletas galbūt nevisiškai užtikrintų šio žaidėjo veiksmų. Tikrai nenulėmė, tačiau galbūt prisidėjo prie to, kad pirmąjį setą į savo sąskaitą, į pergalingą sąskaitą įsidėjo VGTU tinklininkai. 6-4. Pirmauja Norvelita, paduoda dabar Artūras Sakovėc. Ir Dyglio ataka, na, norėtų lietimo, tačiau jo nebuvo virš bloko
virš trigubo bloko. Visgi atrodo, kad visgi taip, visgi buvo taisyklių pažeidimas, atrodo užfiksuotas, taip. Ir tiesiog antrasis šių rungtynių arbitras pataiso. Galbūt geriau šioje situacijoje jis matė tą visą veiksmą, o čia Mikalausko klaida, na ir vėl atstato to tokį savotišką status quo, dviejų taškų. Norvelitos komandos persvara antrajame šių rungtynių sete. Dar kartą Diglis. Pralaužė jis. Pralaužė jis bloką. Na ir dabar Diglis šiek tiek rodoma, kad reiktų nusiraminti. Na, jam padės nusiraminti techninę minutės per traukėlę. Sirgalių radijas. Radio centras. Taigi Raseinių Narvelitai pirmaujant 8-5. Aurimas Diglys paduoda. Taip, kad VGTU komanda visgi sugeba priimti, tačiau čia ataka netokia sėkminga. Justinas Mažeika siunčia kamuolį toli. Toli į užrybį. Na, labai netikslus buvo jos smūgis ir 9-5. Narvelita priekyje. Bando pasitaisyti Mažeika ir pavyksta. Staševičius, puiki. Puiki šio žaidėjo reakcija, puikus situacijos vertinimas, na ir galingas smūgis. Ir kol kas antrajame sete Norvilita panašu, kad yra daug labiau susikaupusi, daug labiau nusteikusi, tačiau čia štai tokia klaida, kuri na, tą visą susikaupimą, tą visą norą kartais gali ir numušti. Čia ir atsako į tą klaidą. Ir VGTU tinklininkai savo klaidą. Na, tai pasidalino savotiškai po tašką draugiškai abi komandos. O čia labai, labai galingas ir na, jokių vilčių nepaliekantis Remigijaus Vitkaus blokas. Pakelia jisai. Nuotaika ir Norvelitos komandai ir žiūrovams. Na, o čia dabar paprasta klaida, tiesiog ne savo pozicijose. Atsiduria žaidėjai Norvelitos komandai. Na, tokia vaikiška klaida, kuriuo, aišku, labai reikėtų vengti. Staševičius gražiai perkontroliuoja trigubą bloką, tačiau čia puikiai pasaugo komandos libero. Gaprusienas, tačiau visgi Norvelita antrojų bandymų įkala kamuolį į VGTU ginamos aikštelės grindis ir 13-8. Na, tokios persvaros šiuose rungtynėse neturėjo dar nei viena komanda, su taip eiktų taškų persvaro yra kol kas šiuose rungtynėse didžiulė prabanga. Mikalausko ataka. Ne visiškai sėkmingai, tačiau pavyksta
išvengti klaidos Mikalauskui, o čia dabar vėl perimta iniciatyva, Dyglio ataka palei liniją, tačiau kol kas abi komandos gerai žaidžia gynyboje, dabar klaida, taip. Taisyklių pažeidimas ir taškas atitenka VGTU tinklininkams, na šiandieną nemažai tokių nereikalingų klaidų, neišprovokuotų nieko nuo klaidų, kol kas abi komandos atlieka, na galbūt šiek tiek ir ta įtampa kausto kažkiek žaidėjus, na šių rungtynių kaina yra tikrai labai didžiulė. Arba tu tiesi kovą dėl tik tai jau penktosios vietos, penktų šeštų vietų, na galimybę turi tik tai užimti geriausią atveju penktą vietą šių metų Lietuvos čempionate, arba keliauja į pusfinalį, na ir ten jau netgi ir pralaimėjęs blogiausią atveju galėsi dar susikauti dėl bronzos. Na ir aišku, skirtumas yra visiškai kitoks, ar tu esi na, tikrai tame jau elite geriausių keturių komandų tarpe, ar tu esi kažkur šalia jo. Na, VGTU komandai nebūti tame tarpe, nebūtų katastrofa, tačiau tarkim Raseinių komandai, kuri tikrai neblogai grūmėsi visą šį sezoną su aukščiausios lygos kitomis komandomis ir tikrai rodė gerus rezultatus. Na, tai būtų turbūt savotiškas žingsnelis atgal, bent jau, manau, pakovoti dėl bronzos apdovanojimų. Toks yra turbūt Raseinių Norvelitos šiuo metinis komandos tikslas. Čia nepavyksta VGTU surengti padaresnės atakos. Pirmu tempu gražiai atakuoja Vytautas Remeikis, tačiau susitvarka su šia ataka VGTU ir toks susitęsęs žaidimas, kurį visgi nutraukia Vytauto Remeikio puikus blokas. Rezultatas tampa 15-10, išlaiko Norvelita ta 5 taškų atotrukiai, nenori jo mažinti, na ir dar 2-3 taškai į priekį ir galinėje, na tokioje jau finišo tiesioje antrojo seto, jau tas pranašumas tikrai būtų labai labai solidus. Penkiolika, vienuolika ir paduos dabar VGTU tinklininkai, na, konkrečiai komandos kapitonas Remigijus Riteris. Stipriai šauno Riteris, tačiau kiek netgi per stipriai. Ir 16-11 antroji techninė minutės pertraukėlė antrajame šių rungtynių sete. Sirgalių radijas. Radio centras. Šešiolika, vienuolika. Antrajame šių rungtynių sete paduoda Aurimas Dyglys ir turbūt dabar toksai netgi lūžia taškas. Antrajame šių rungtynių sete, jeigu pavyktų dabar padidinti pranašumą, tarkim, na, iki šešių, galbūt netgi iki septynių taškų Norvelitai, tai būtų labai rimta paraiška į pergalę antrajame sete ir tai paraiškai pamatus padeda dabar Vytautas Remeikis. 17-11. Na, čia matydamas būtent visą tai,
VGTU komandos treneris piktų veidų ima minutės per traukėlę. Vėlgi paduoda Diglys. Galbūt būtų išskrėjęs į užrybį šis kamuolys, galbūt nereikėjo jo imti, tačiau viskas jau kaip būtų, jeigu būtų, dabar jau reikia išsuktis iš tos situacijos, kokioje atsidūrė VGTU tinklininkai ir pavyksta tą padaryti. 17-12, be jokios abejonės, norėjau pasakyti, kad tiesiog 5 taškų. Tas pranašumas niekur nedingsta. Martynas Blinstrubis. Stašėvičius priima, Mikalausko ataka ir čia priėmimas labai, labai nesėkmingas. 18-12. Nerijus Marcinkus šiuo atliko puikų perdavimą, na komandos jungiantysi žaidėjas. Savotiškas komandos maestro smegenys. Na. Šį kartą VGTU tinklininkai viską atlieka tiksliai ir pelno tašką. Šiek tiek mažindami savo atsilikimą, tačiau jis visgi dar yra didelis, 18-13. Ir čia štai tokiu momentu, labai prastu momentu savo komandai, į tinklą smūgiuoja Girvidas Rimeika, paduodamas atiduoda lengvą tašką ir dabar būtent jis yra keičiamas vietoj jo aikštelėje Andrius Vilbikas. Paduoda jau mano minėtas Marcinkus ir čia visgi pelnamas taškas, nespėjo ten Mikalauskas prie šio kamalio, nors ir demonstravo įspūdingą šuolį. 19-14. Vis dar tas pats 5 taškų pranašumas. Dabar tiesa, jis apmažėjo iki 4 ir dabar arba niekada galėtume taip įsireikšti. Galbūt tai dar skambėtų šiek tiek per skambiai, tačiau bent jau antrojo seto atžvilgių toks pasakymas nebūtų prastas. Reikėjo VGTU dabar bandyti rengti tą spurtą, tačiau Mikalausko puikus smūgis vėl atstato 5 taškų pranašumą 20-15. Ir dar blogos žinios turbūt yra ir tai VGTU komandai, kad paduoda dabar ne kas kitas, o Tomas Taševičius, na, kurio padavimai dažnai būna labai, labai grėsmingi ir sunkiai sulaikomi VGTU komandos gynybai, sunkiai priimami, galbūt taip geriau būtų įsireiškia, tačiau šį kartą Riteris gerai priima ir pats gerai užbaigia ataką. Štai toks beveik solo komandos kapitono reidas ir svarbus taškas. Na ir dabar turbūt vėlgi reiktų bandyti VGTU komandai apsiginti arba gerai paduoti ir bandyti priartėti per tą tokį jau pavojingą atstumą, tačiau Mikalauskas ir vėl puikiai žaidžia atakoje, šis žaidėjas 21-16 niekur nepasiruošia trauktis iš užimamų pozicijų. Dabar Norvelitos tinklininkai nenori jie atsitraukti nei per žingsnelį atgal, turi tą 5 taškų pranašumą ir jį laiko jau labai ilgai. O čia gražiai žaidžia Riteris, įveikia jis Mikalausko bloką, įveikia tikrai elegantišku stiliumi, tiesiog permesdamas kamuolį per
viršų, na, ten Mikalauskas galbūt tik šiek tiek prigaištingai pažiūrėjo į savo komandą žaidėjus, norėjo galbūt daugiau pagalbos iš galinėje linijoje žaidžiančių žaidėjų galinėje zonoje, na, o čia Staševičius, įspūdingas, dar vienas smūgis virš bloko, na, labai aukštai iššoka šį žaidėjas ir kartais net ir blokas jam yra neimotais, 22-17. Na, kol kas viskas krypsta link to, kad Norvelita išlygins santykį šiuose rungtynėse ir jis taps vienas vienas. Na, aišku, neužbėkime įveikiams už akių, dar viskas yra įmanoma. Čia štai tokia padrika ir prasta. Vagaitų komandos ataka dabar gali čia pelnyti tašką Norvelito, tačiau ir jie klysta. Na, tokia savotiška klaidų virtinė, kuri pasibaigė dar vienu nesusikalbėjimu, dar viena klaida Vagaitų komandai. Pranašumas tampa dar didesnis, 23-17 ir Norvelitos ekipa arti to, kad išlygintų rezultatą šiose rungtynėse ir jis taptų vienas vienas. Mikalausko padavimas. Stiprus, dar tinklą liečia, tačiau pavyksta su juos sutvarkyti VGTU komandai, na, tačiau nepavyksta užbaigti atakos sėkmingai, kamuolys skrieja į užrybį, 24-17 ir turbūt dabar jau abejonių labai mažai, kad rezultatas po antrojo šių rungtynių seto taps lygus. Mikalauskas dar kartą šauna šį žaidėjas, priima kamuolį VGTU, ataka iš galinės zonos ir ataka pasibaigė sėkmingai, 24-18. Riteris paduoda, na ir dabar jau reikia, aišku, labai ir sėkmingos gerų padavimų virtinės VGTU komandai, nes, na, bus negerai paduodant, bus sunku apsiginti nuo tiek iš eilės. Raseinių komandos atako, tačiau štai nuo pirmosios pavyksta apsiginti, tačiau užpulti ne. Marcinkaus blokas, 25-18 ir vienas vienas po dviejų pirmųjų šių rungtynių setų. Na, visa intriga sugrįžt čia visai netrukus, jau po trumpos pauzelės į trečiąjį šį rungtynių setą. Na, dabar labai svarbus šių rungtynių setas, trečiasis setas ir čia pergalė šiame sete, tarkim, Norvelitos komandos pergalė. Reikštų tiesiog intrigos pabaiga šiuose rungtynėse, reikštų tai, kad Norvelita net ir pralaimėjusi 3-2 keliauja į Lietuvos čempionato pusfinalį. Na, o pergalės atveju viskas pergalės VGTU komandos atveju šiame trečiajame sete viskas dar kybuotų ant plauko ir viskas dar būtų tikrai neaišku, dar galėtų čia iškovoti pergalę ir VGTU komandą, na, tačiau kol kas dar neskubėkime, žvelkime ne taip į priekį, tiesiog džiaukimės tuo, kad turime aikštėje. Kol kas turime būtent tai, kad vienas vienas ir intriga dar niekur iš šių rungtynių nedingusi. Na, o turbūt susiklošius palankiai situacijai, na, palankiai turbūt jau VGTU komandai. Dar šiose rungtynėse įmanoma pamatyti netgi ir auksinį setą. Tačiau, vėlgi, kaip sakau, tiesiog mėgaukimės turbūt tuo momentu. Negalvokime apie rydieną, na, visą tai, aišku, ateitų dar šiandieną, tačiau tai turbūt tiesiog metaforiškai. Na, čia štai tokia Marcinkaus visiškai nemetaforiška klaida, 2-2. Žaidimas tiek vienoje, tiek kitoje komandoje, galbūt čia kiek trūksta
sėkmės atakoje, trūksta tokio užtikrintumo, tačiau kartais, na, ir iš tų klaidų epizodai susideda visai gražus, gaunasi tokia kova, įnirtinga kova prie tinklo, daug tokių slidžių momentų ir čia tokia kova Riterio prieš Staševičių. Na, tokie savotiški du Riteriai, turbūt savo komandų generolai susitiko prie tinklo, kovojo dėl aukšto kamalio ir šį kartą Staševičius. Staševičius skydas buvo, na, turbūt stipresnis už Riterio kalaviją ir taškas atiteko Raseiniams, dabar tiesa Staševičius klysta paduodamas. 4-3. Rezultatas dar vis Raseinių Norvelitos komandos naudai, na, tačiau pranašumas be jokios abejonės labai labai slidus. O čia Mikalausko ataka, blokas buvo tvirtas, tačiau visgi nuo jo kamuolys išskrieja į užribį ir čia, sakyčiau, netgi ir pasiseka. Pasiseka šiame epizode Norvelitos tinklininkams, nes Mikalauskas jau buvo atsidūręs tokioje gan pavojingoje ir sudėtingoje situacijoje. Smūgiuoti, atakuoti bent jau iš to krašto buvo sudėtinga. Dabar Riteriai taip pat sudėtinga įveikti trigubą bloką, perskaito tą sumanimą, o čia jau daug gudresnis. Užmanimas daug gudresnė ataka. Vytautas Peisokas pelnė tašką. Dabar Vytautas paduoda, tačiau paduoda per stipriai. Už galinės linijos išskrieja kamuolys. Taškas atitenka Raseinių Norvelitai, rezultatas 6-4. Taip atrodo, kad visus setus geriau pradeda Raseiniai, šiek tiek užtikrinčiau. Tačiau štai antrajame sete tą užtikrintumą pavyko išpildyti iki pat seto pabaigos, iki pat pergalingos pabaigos. Na, pirmajame sete visgi VGTU komandai seto pabaigoje pavyko perimti iniciatyvą. Pažiūrėsime, kokių scenarijų klostysis šis trečiasis setas, kol kas 7-4 priekyje Raseinių Norvelita. Ir Mikalauskas paduoda, galingas jo padavimas, tačiau puikiai priima kamuolį Gapursienas. Ir turbūt kaip ir daug kartų jau tenka kartuotis, tačiau tiesiog yra daug kas labai daug kas priklauso tinklinyje nuo priėmimo. Jeigu priėmimas geras, na, po to visiškai kitaip konstruojasi tos atakos, o jeigu tik kažkiek tai silpniau priima komanda, iš karto labai sudėtinga tampa komandai toliau atakuoti. O čia puikus Dyglio taškas. 8-6. Ne, visgi atsiprašau. 7-7, be jokios abejonės. Buvo pavykę VGTU komandai staiga susikrauti net 3 taškų pranašumą. O dabar taškas Raseinių Norvelitai 8-7 ir pirmoji techninė minutės pertraukėlė trečiajame šių rungtynių sete. Sirgalių radijas. Radio centras.
Dyglio padavimas ir toks geras, sakyčiau, padavimas. Kamuolys vos, vos, netgi dar kabino tinklą, tačiau toks nesulėtėjo. Ir tokie padavimai, kai kamuolys iš karto už tinklą leidžiasi žemyn, yra labai, labai pavojingi, sudėtingi priešininkams. Aštuoni paduoda Norvelita. Vytautas Remeikis, tačiau šiandieną kol kas Remeikiui padavimai tikrai nesiseka. 9-9 tampa rezultatas. Kol kas trečiasis šių rungtynių setas daug labiau primena scenarijų pirmajame šių rungtynių sete, kai viskas klostėsi viso seto metu. Labai labai slidžiai, labai arti viena kitos laikėsi komandos. Ir tame trileryje, galime turbūt pavadinti ir taip, pirmajame sete sėkmingiau sužaidė VGTU. Na, stebėsime viską mes ir čia pamatysime spėlioti. Galime visada, tačiau kol kas Norvelito žaidimas, sakyčiau, atrodo šiek tiek solidžiau, ypač kai jie. Kai jie atrodo susikaupę, kai užsivedę, na tada, kai nėra to atsipalaidavimo ir ypač aišku, kaip tie pagrindiniai trys žaidėjai, pirmosios priekinės linijos žaidėjai atsiduria prie tinklo, tada daug bedų jie sukelia ten. Na, taip palankiai susiklosiusioje toje rotacijoje, kai vyksta viskas palankiai, tada Norvelitos tinklininkai tikrai pasiima nemažai savo reikalingų taškų. Ir čia dabar labai, labai sunkiai įveikiamas blokas ir tikrai čia šioje zonoje turėjo. Turėjo dabar būti kažkas. Na ir konkrečiai tas kažkas. Jeigu norėtume besti pirštu, taip komandos draugai bedė į Aurimą Diglį. Ne? Aišku, tikrai per ilgai pykčiai nelaikė, na tiesiog turbūt tame epizode buvo. Dabar antrasis perdamas, aišku, netoks, koks turėtų būti su užlaikymu, tai yra klaida ir taškas atitenka VGTU tinklininkams 12-11. Jie vėlgi buvo šiek tiek paleidę. Keliais taškeliais į priekį Norvelitos tinklininkas, tačiau dabar mažina tą pranašumą, o dabar pranašumo iš vis nelieka po to, kai Staševičiui savo bloko paslaugas pasiūlo tiek Peisokas, tiek Mažeika ir rezultatas lygus. 12-12. Mikalauskas, tačiau įveikia trigubą bloką. Nu. Štai tokia situacija, tikrai atrodė užspeistis į kampą. Čia jau komandos kapitonas, Raseinių komandos kapitonas, tačiau viską atliko nepriekaištingai. Staševičio šuvis, prastas prieimimas, Diglis ir ten lyg iš po žemį. Išdygsta tiesiog Vytautas Peisokas. Staševičius griebėsi už galvos, negali patikėti, kaip jo komandos draugas nepelnė čia taško. O Peisokas tiesiog įspūdingai sužaidė šioje situacijoje. Aukštas, tvirtai sudėtas vyrukas. Ir labai staigiai, jis lyg iš niekur atskrido ir Digliui tai buvo staigmena, savotiškas siurprizas, jis nebuvo malonus, o dabar tikrai Riteris ten kartu su Peisoko prie tinklo atsidūrė labai labai galingai. Jie stato blokus ir kol kas juos įveikti sekasi labai sunkiai Norvelitos tinklininkams ir rezultatas 14-13, priekyje jau VGTU tinklininkai. Dabar galima jį išlyginti, tą ir daro Norvelita, Remigijus Vitkus įveikia priešininkų gynybą. Rezultatas tampa 14-14.
čia visgi Remeikis atrodė, kad atliko bloką, tačiau ne viskas vyko pagal taisyklės. Leisdamas stipriai kabino jis tinklą ir tai yra draudžiama. Peisokas. Mikalausko atako labai galingai ir tiksliai 15-15. Mikalauskas labai, labai jau čia persistengė šioje situacijoje. Taškas atitenka VGTU. 16-15 priekyje VGTU ir antroji techninė minutės pertraukėlė. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Sugrįžta žaidėjai į aikštę ir sugrįžta Aurimas Diglys. Na, buvo jau pritylęs, kiek šis žaidėjas. Nėra labai aukštas, tačiau tikrai galinga šuolį turinti žaidėjas. Ir tuo dažnai kompensuojantis, galbūt šiek tiek ūgio trūkumą, o dabar gera. Gera Raseinių komandos gynyba ir svarbus du taškai. Ypač grįžus po tos minutės pertraukėlės, dabar pavyksta pelnyti du taškus iš eilės, na ir tą jaučia iš karto VGTU komandos vyriausias treneris prašydamas minutės pertraukėlės. Diglio padavimas, jį priima VGTU komanda ir ne tik priima, o pelno tašką. Atrodo, ta minutės pertraukėlė išėjo komanda į naudą. 17-17. Ir viskas labai, labai slidu, labai arti. Viena kitos komandos ir dabar kiekvienas taškas yra labai svarbus ir čia Staševičius klysta. Pats yra labai nepatenkintas ir be jokios abejonės, na, visiškai kitos nuotaikos iš karto už tinklo. O dabar jau ir Narvelytis. Komandai pralaimėjo jūsų taškus iš eilės, prireikė minutės pertraukėlės. Sirgalių radijas. Radio centras.
Žaidėjai vėl aikštėje 17-18 priekyje. VGTU tinklininkai ir paduoda jų komandos kapitonas Riteris. Čia pavyksta priimti Staševičius. Puikiai ataka. 18-18. Būtent sunkiausiamis akimirkomis. Būtent tada, kada labiausiai reikia, Staševičius imasi iniciatyvos. Ir pelno taškus jis savo komandai. O čia nesusitvarko su priėmimu dabar. VGTU komanda. Taškas atitenka Norvelitai ir Norvelita vėl priekyje. 19-18, tačiau čia štai toks. Tai toks labai nesėkmingas Gyčio Vaivados. Visiškai nesenai ir tik labai trumpam aikštėje pasirodžiusio žaidėjo padavimas. Būtent tam jis ir buvo išleistas, tačiau turbūt jis išsisėdėjo per ilgai ant atsarginių žaidėjų suolo ir... Tas nulėmė nesėkmė jamo, dabar sėkmė aplanko VGTU tinklininkus ir ta sėkmė išveda juos į priekį 19-20. Na dabar labai svarbios akimirkos. Staševičius kamuolys galbūt jau skrieja netgi į užrybį, tačiau ten visgi nusprendė gynyboje. Taip, sužaisti VGTU komandą, Staševičius antrą kartą iš eilės. Nepavyksta jam užatakuoti, o pavyksta taip padaryti VGTU. Rezultatas tampa 21-19 vilniečių naudai. Ir tai reiškia dar didesnį intrigą mums. Raseinių komanda eina apsitarti. Svarbios akimirkos trečiajame šių rungtynių sete 21-19 priekyje VGTU ir dabar labai reikia Norvelitai pelnyti taškus, tačiau pavyksta VGTU komandai apsiginti, pavyksta ir Norvelitai vargais negalais, Staševičius komandos lyderis, visgi nepavyksta pelnyti tašką jam, dabar jau reikia gintis iš visų jėgų, Diglys puikiai priima kamalį, vėl Staševičius ir būtent šį žaidėjas, na tiesiog. Visok yra tikrasis komandos lyderis. Dabar labai svarbiu momentu pelno jis tašką. Mažina pranašumą iki minimalaus 21-20. Ir visa intriga, visos emocijos, visas dabar čia. Ir dabar didelis emocijos jau VGTU komandos pusėje. Jie pelno jiems reikalinga. Tašką 22-20. Padoda dabar Girvidas Remeikas. Staševičius ir vėl jo ataka ir vėl neklysta. Dvidešimt du, dvidešimt vienas. Labai svarbios akimirkos abiems komandoms. Na, Raseinių Norvelita dar turi. Šansą į klaidą, tačiau nenori to daryti ne kas kitas, o Staševičius, Tomas Staševičiaus. Eisas. Ir rezultatas tampa lygus 22-22 ir tai nepatinka VGTU komandos vyriausiajam treneriui.
22-22 ir paduoda Tomas Taševičius, tai turbūt geras naujonas Norvelitai. Stiprus padavimas, tačiau su juo susitvarka VGTU komanda, ataka ir taškas. Taškas VGTU, Justinas Mažeika į pelną. 23-22. Labai atkaklus. Trečiasis šių rungtynių setas, labai jis primena pirmąjį šių rungtynių setą. Na, antrajame priminsiu visą chronologiją, turbūt, kad pirmąjį setą būtent ir laimėjo. VGTU tinklininkai 25-23, antrajame daug lengviau savo priešininkus įveikė Norvelitos. Komanda 25-21, o dabar klaida. Klaida konstruojant savo ataką ir ta klaida labai prastu metu. 24-22 priekyje dabar VGTU ir dabar Norvelitai ne tik reikia dabar gerai priimti, užpulti, tačiau po to ir gerai paduoti ir apsiginti. O čia Staševičius, išmušamas dabar iš atakos, Diglis siunčia kamuolį labai toli į užribį ir intriga išlieka. 2-1 VGTU priekyje, niekur nepabėkite, čia tikrai Raseiniuose bus labai karšta, visai neužilgo. Taigi žaidėjai sugrįžta į lemiamas kovas. Na, ketvirtasis šių rungtynių setas. Ir dabar jau tikrai situacija gyvenka arba mirka abiem komandoms. Jeigu dabar Norvelita laimėtų šį setą, tai netgi galėtų, tarkim, penktąjį setą gal netgi ir nežaisti, nes na, nelabai jau būtų svarbu. Kaip susiklostytų jo pabaiga ir aišku, tada būtų na, įdomu žiūrėti į komandos rungtyniaujančias tame sete, kai viskas būtų jau aišku, kai realiai jau nugalėtojas būtų aiškus, na, be jokios abejonės, to turbūt noras nugalėti tiesiog na, ir įrodyti pranašumą ir šiose rungtynėse būtų ir pas vienus ir kitus, visgi tie sportiniai principai, na, manau, neleidžia atmestinai žiūrėti į pergalę ir visgi tai yra, kad ir tu pralaimėsi 3-2, keliausi toliau pusę, vis tiek tai bus pralaimėjimas, na, žiūrint iš Raseinių Norvelitos pusės, na, o VGTU, kodėlgi neįrodys, kad tiesiog galima kovoti su aukštosios lygos komandomis, na, tačiau VGTU tą, aišku, jau ir taip įrodinėja pakankamai sėkmingai. 2-1 jie priekyje, po vakar Vilniuje pralaimėtos dvi kovos 3-1 rezultatu ir šiandien jie turi šansą atsirevanšuoti būtent tokiu pačiu rezultatu ir pasiūsti rungtynės į auksinį setą. Na, tačiau matysime. Matysime, kaip ir jau nekartą kalbėjau šiuose rungtynėse. Tiesiog niekur neskubėkime, laukime ir pamatysime, ko pasibaigs visą tai. Čia puikus VGTU komandos žaidimas gynyboje ir jie įsiveržia į priekį rezultatu 3-2. Paduoda Keisokas. Padavimas per stiprus. Į užrybį siunčiamas kamuolys, rezultatas tampa 3-3. Komandai pavyksta visgi pelnyti tašką šios atakos metu. Keturi trys. Negatavų priekyje paduoda jie ir čia Tomas Taševičius atakuoja, tačiau VGTU gynyba šį jo sumanimą perskaito, o čia dabar na, visiškai paprasta. Ir sakyčiau, vaikišką klaidą. Nesusikalba tiesiog tarpusavyje du Norvelitos komandos žaidėjai ir viso to pasiekoje taškas keliauja Vilniaus ekipai. Dabar reikia šiek tiek pavalyti aikštelę. Norvelitos tinklininkai dabar štai šio ketvirtojo seto pradžioje atsilikdami 5-3, tokie
jų veidai šiek tiek pasimetė ir atrodo, kad nelaukė galbūt po to pirmojo, po to kai išlygino rezultatą 1-1 ir atrodė, kad jau perėmė iniciatyvą į savo rankas, nelaukė galbūt tokios įvykio atomazgos, būtent Raseinių Narvelitos tinklininkai galbūt nelaukė ir tokio pasipriešinimo netgi ir po to, kai vakar 3-1, tikrai negalima pasakyti, kad lengvai, tačiau visgi įveikė jie savo varžovus. Na, šiandien Vokietijų komanda demonstruoja daug solidesnį žaidimą, negu tai darė vakar ir duoda tai rezultatus. 6-4. Ketvirtajame šiurungtynėse tai jie yra priekyje ir jie yra kol kas priekyje šiuose rungtynėse, pirmaudami rezultatų 2-1. Staševičius priima kamuolį gynyboje, čia prastas Marcinkaus perdavimas. Netokio čia tikėjusi jo remeikis, netaip norėjo sukonstruoti šią ataką, aišku, ir visa Narvelitos komanda. Ir dabar taškas atitenka VGTU ir turbūt pirmasis kartas, kai šiose rungtynėse būtent nuo pat seto pradžios VGTU diktuoja madas ir VGTU pirmauja seto pradžioje ir pirmauja 3.7 4, nu dabar tiesa, Narvelitas švelnina tą pranašumą iki rezultato 7.5 ir bando užvesti vieni kitus Narvelitas komandos žaidėjai. Diglys paduoda, pavyksta priimti šį kamuolį, tačiau aišku ataka jau tik netgi neatakau, tiesiog žaidimas, kad nesuklysti, nedarant kudos, permetant kamuolį tinklą ir tuo naudojasi Narvelita. Sukonstruoja savo gerą ataką, pelno tašką 6-7. Šiandien komanda žaidžia labai atkakliai ir labai lygus žaidimas. Na, čia šiek tiek kitokį bent jau pranašumą turi kol kas VGTU ir ketvirtajame setėje pirmauja 8-7, pirmoji techninė minutės pertraukėlė jame. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Komandos jau aikštėje pasiruošusios tęsti šias rungtynes ir Beinstrubio padavimas sukelia nemažų problemų Narvelitai. Narvelita tiesiog atsimuša. O čia kol kas atrodo šiek tiek pakrikusi Narvelitos komandos ir gynyba, na ir puolime, na taip viskas lengvai gaunasi šiai komandai ir kol kas VGTU atrodo bando naudoti tą situaciją ir bando iki galo perimti iniciatyvą šiuose rungtynėse. O čia Mikalauskas. Mikalauskas, komandos kapitonas, kaip ir pridera. Ne tik pelno tašką, tačiau po to dar ir bando užvesti savo komandos žaidėjus, bando prikelti juos galbūt šiek tiek iš tokio popietinio miego, į kurį įkrito, atrodo, Raseinių komanda trečiajame šių rungtynių sete ir dar vis iš jo negali pabusti. Čia Vilbika. Ataka. Neaukštas žaidėjas, tačiau protingai sužaidžia. Smūgioja į bloko viršų. Ir nuo blokuojančių žaidėjų rankų kamuolys skrieja toliai į užribį ir pelno tašką savo komandai. Vilbiko toks planeris buvo smagus. Kamuolys iš mūsų pozicijų labai gerai matėsi, kad tiesiog ore labai smarkiai keitė
skrydimo kryptį ir buvo tikrai nedovanėlė. Narvitės komandai, tačiau pavyko. Pavyko Narvitė ne tik apsiginti, pavyko ir pelnyti tašką, o dabar paduoda Marcinkus. 10-8. Čia Peisoko ataka į užrybį, netokio kamalio tikėjusi Peisokas. 10-9. Pranašumas tampa minimalus ir paduoda vėlgi Raseinių Narvitės komandos jungiantis žaidėjas Nerijus Marcinkus. O čia gauna dovaną, gauna dovaną. Remigijus Vitkus stovėjo, laukia ir na... Tiesiog nusileido jam virš galvos kamuolys. Sako gerai, paimsiu ir pelnysiu tašką. Išlygina jis santykį 10-10, nepatinka tai, ką mato aikštėje VGTU komandos treneriui ir jis prašo minutės per trukėlės. Marcinkaus dar vienas padavimas ir VGTU komandai vėl, kaip ir dažniausiai, po minutės pertraukėlės, nu, atrodo, kad pavyksta labiau suderinti savo komandinius veiksmus ir dažniausiai jie pelna, bent jau pirmąjį tašką sugrįžę iš karto po minutės pertraukėlės, taip įvyksta ir dabar. Šešiaičių smūgis visgi yra blokuojamas. Ir čia Riteris, ne, visgi ne aikštėje. Kamuolys užrybyje ir rezultatas tampa vėl lygus. 11-11, na, tikrai komandos. Šiandien atrodo, žaidžiant labai, labai lygai. Staševičius paleidžia sudėtingą kamuolį ir priėmimas neidealus, tačiau ataka tęsiasi toliau Riteris. Ir čia, aišku, jau 4 lietimai, be jokios abejonės, taškas atitenka Norvelitai, 12-11 priekyje Raseinių komanda. Ir prie galinės linijos vėl nekas kitas, o Tomas Staševičius paruošė savo pabūklą ir dabar, bum, šauna jis. Padavimas geras ir priėmimas prastas, visa tai pasibaigė kuo, dar kol kas nieko. Visgi pasibaigė Raseinių Norvelitos. Pelnyto taškų Remigijus Vitkus blokuoja. Blokuoja VGTU komandos priekinės linijos žaidėjų ataką. Pelno taško, o čia Staševičius klysta. Klysta ir pranašumas. Na, tas nedidelis dviejų taškų pranašumas, kurį turėjo Norvelita. Vėl tirpsta, vėl jis tampa minimalus, paduoda Peisokas, priima Staševičius, ne, nepriima, palieka kamuolį, nes jis spėja į užribį ir daro. Tai visiškai teisingai. 14-12. Priekyje Norvelita ir pavyko, atrodo, grįžti į tą žaidimą. Na, galbūt netgi ir priešininkų kartais dėka, tų klaidų dėka, o čia dabar puikiai žaidžia Remigijus Riteris. Labai aukštai, nu, beveik galva, atrodo, buvo virš tinklo. Tikrai, na, sunku sulaikyti šį žaidėją, kai atakas yra gerai paruošimas ir kai jisai gauna kamuolį ten, kur nori. Dabar Riteris būtent ir blokuoja Biglio smūgį ir rezultatas tampa vėl lygus 14-14. Labai atkakli. Šiandien kova čia Raseiniuose. Diglys priima. Neidealiai. Na, tenka tiesiog taip mušti kamuolį, tačiau net ir taip. Siūsdamas kamuolį, bandydamas tai padaryti tiksliai, klysta Staševičius. Aišku, visa taip sąlygoje vėlgi prasta priėmimą. Na ir rezultatas tampa vėl. Daugiau komandos naudai. Vienu taškeliu jie yra priekyje, paduoda Sakovėc.
Ir čia. Įveikia trigubą bloką, netgi trigubą bloką, Aurimas Dyglys sugeba įveikti, randa ten tarpelį tarp miškų, rankų miško. Ja. Labai reikalingas buvo taškas ir pačiam Raulytis komandai, ir pačiam Dygliui, kuris atrodo, na, rinktinių pradžioje tikrai rinktiniavo neblogai, o dabar šiek tiek pasyviau. Jaučiasi aikštelėje ir čia Riteris, kol kas jisai yra paskutinių akimirkų herojus. VGTU priekyje 16-15 ir techninė minutės per traukėlę. Sirgalių radijas. Radio centras. Sirgalių radijas. Radio centras. Žaidėjai aikštėje lemiamos akimirkos prasideda čia. Karpinė sporto laisvalaikio centre, jo salėje ir čia dar vienas blokas, dar viena puiki. Puikus pavyzdys žaidimo gynyboje, na ir vėlgi Narasinė Narvelita nieko nelaukusi, jos komandos treneris prašo minutės pertraukėlės, nes kol kas komandos žaidimas nesiklosto. Labai svarbios akimirkos, pirmauja VGTU 17-15, paduoda Riteris. Na ir čia reikalingas taškas Narvelitai ir kasgi kitas, jeigu ne Tomas Tasevičius. Pelnys tą tašką. Na dabar jau klausimas, tik tai vienas. Būtent tokia įdomi situacija, kad šių rungtynių visgi, na ne šių rungtynių, tačiau šios serijos nugalėtojas. Bet kuriuo atveju paaiškės, na vienu atveju gali paaiškėti šiame sete, o kitu atveju gali prireikti ir auksinio seto, tačiau na, įdomi ta situacija, kad tarkim jeigu Raseiniams, kur minėjo Raseiniai laimėtų šį setą 2-2. Jie jau iškovotų pergalę, jiems jau nebereikėtų žaisti auksinio seto, na, tiesiog būtų toksai, sakyčiau, jau tiesiog papildomas penktasis setas, kuris jau nieko nelemtų, tiesiog būtų formalumo atlikimas, tačiau kol kas VGTU komanda nepanašu, kad nori keliauti į formalumus, panašu, kad VGTU komanda nori laimėti šį ketvirtąjį setą, nori laimėti šias rungtynės 3-1, atsirevanšuoti tokiu pačiu pranašumu, kokiu pralaimėjo jie vakar Vilniuje ir viską nukelti į auksinį setą. Na
Rezultatas tampa 18-18. Dabar gauna kažkokių pastabų. Narulitos komandos kapitonas Mikalauskas. Kažkas iš jo komandos žaidėjų ne visiškai elgiasi taip pagal kaip numatyta kodekse, normatyvose, nuostatose, na, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Dabar Narvalitė atitenka taškas. Čia klysta. Vegetavų komanda. 19-18. Dabar svarbios akimirkos ir žiūrėsime, kaip susidoros su iškritusi na atsakomybės našta. Dabar Vagatavų tinklininkai. Čia pavyksta jiems apsiginti nuo Mikalausko šūvio. Tačiau perdavimas labai prastas. Na, šį kartą Riteris. Ir atrodė, jau pavyks įveikti jam. Narvalitos gynyba, tačiau ten puikiai pasaugo vieni kitus. Narvalitos komandų žaidėjai. Čia Diglys dar kartą žaidžia gerai gynyboje, tačiau po to atraukdamas kamuolį ten Marcinkus. Pataiko visgi į anteną, taškas atitenka VGTU 19-19. Labai įdomi kova čia. Šiandieną mes Andrei netako jau matyti tokių atkaklių rungtynių. Čia klysta Norvelita, klysta Vitkus ir vėl priekyje VGTU 20-19. Per 5 taškus nuo auksinio seto. Ir jie nuo galimybės kipti į atlapus Raseinių komandai lemiamame sete. Na, čia tiesa tokia visiškai nereikalinga dabar VGTU komandai klaida, kuri lygina šį rezultatą. Prastas padavimas 20-20. Marcinkus paduoda. Ir čia dar viena klaida. Kamalio užlaikymas negali to daryti. Jungiantysis komandos žaidėjas Norvelita gauna du svarbius taškus iš pačių VGTU dovanų krepšelio. Čia jau dovanos baigėsi, čia atvyksta sunkioji artilerija. Justinas Mažeika 21-21. Ir čia Mikalausko. Labai prasta taka palilinija bandė atakuoti Mikalauskas, tačiau nepataiko. 22-21 BGTU priekyje ir Norvelitos komandai reikia apsitarti prieš lemiamas šių rungtynių akimirkas. Ir galių radijas. Radio centras. Sugrįžtame mes čia. Į Raseinius sugrįžta žaidėjai ant parketo ir VGTU komandos minimali persvara kol kas dega švieslentėje. 22-21, o čia tokia pačia klaida, kokia prieš tai atliko VGTU komandos jungintys į žaidėją Svilbikas. Dabar atsako ir Marcinkus. Ir labai prastas buvo momentas dabar suklysti. 23-21 priekyje VGTU ir dabar jie turi jau gan smagių akimirkų. Dabar kur kamuolys pataikė. Taip, rodo, kad aikštėje. Rodo, kad buvo. Liesta linija, na, nenori su to sutikti Raseinių Norvelitos komanda, tačiau teisėjai jau nusprendė. Taip, taškas atitenka VGTU ir VGTU gauna 3 iš eilės match pointus. Šį kartą ne. Šį kartą
Mažiai ką klysta, šį kartą į liniją pataikyti nepavyksta. Ir dabar komandos lyderis Tomas Staševičius turi progą. Šauna į stipriai, o čia Riteris. Ir rezultatas tampa 25-22. Šias rungtynės 3-1 laimi VGTU komanda, na, o jūs visgi niekur nepabėkite, nes tikrai ne viskas čia dar baigta, mūsų laukia desertas. Taigi visų mūsų stebinčių šias rungtynės laukia tiesiog sekmadieninis desertas, na. Auksinis setas nedažnas reiškinys, tačiau būtent tai. Būtent tai įvyks jau dabar, čia prieš jūsų akis Raseinių Norvelitos komanda vakar dienos rungtynės su VGTU komanda žaisdama Vilniuje laimėjo 3-1, šiandien VGTU komandai taip pat žaidžiant svečiuose pavyko atsirevanšuoti ir toks įdomus, atrodytų, kad namų arenas galbūt turėtų padėti, tačiau visgi komandas geriau sužaidė išvykose, na ir nors ir namų pranašumą dabar turi, tame auksinėme sete Raseinių Norvelitos tinklininkai, tačiau žiūrint iš tai, kad komandos geriau žaidė išvykose, tai klausimas, ar tai ir yra namų pranašumas. Na, dabar žaidėjai atrodo užsivedę, auksinis setas, priminsiu, vyks iki 15 taškų. A, ir dabar, aišku, kiekviena akimirka, kiekvienas taškas yra, na, drįsiu drąsiai pasakyti, aukso verties. Auksinis setas, kuriame kiekvienas taškas aukso verties. Ir tai turbūt visiškai nepagražinta, nes, na, kaip ir minėjau, arba tu lieki už borto ir kovoji jau tik tai dėl 5-6 vietų, arba keliauji ten, kur gali gauti ir medalį, gali gauti ir taurę, gali tapti ir Lietuvos čempionu, gali pasiimti visą šlovę savo. O čia Staševičius, pirmoje taka, atrodo, po truputį pavyksta perprasti ir jo žaidimą VGTU komandai, tačiau dabar čia atrodė, kad taškas atiteks Norvelitai ir atrodė, kad jau nėra nieko kitokio varianto, tačiau kažkaip magišku būdu VGTU komandai pavyko ištraukti kamuolį jau nuo pat žemės. Ir tiesiog po to pasimetusi Norvelitos gynybą, nespėjusi sugrįžti į savo pozicijas. Pelnamas taškas VGTU komandai 1-0. Jie pelno pirmąjį tašką šių rungtynių auksinėme sete. Na, netgi ne šių rungtynių, o turbūt šios atkrintamųjų varžybų serijos. Antrose rungtynėse ir turbūt netgi galima sakyti tiesiog papildomame būtent auksinėme sete. Mažeika Mikolauskas puikiai apsigina, kova prie tinklo, kuo ji baigsis. Baigėsi tuo, kad ten laiku ir vietoje atsidarė Vytautas Peisokas. Ir 2-0 VGTU priekyje. O kaip jau ir minėjau, čia žaidžiant auksinėme sete iki 15 taškų, kiekvienas tas taškelis labai svarbus. Ir kol kas Norvelita trečiajame sete prarado šių rungtynių kontrolę ir niekaip nesugeba jo susigražinti į savo rankas, o čia ir vėl puikiai gynyboje žaidžia VGTU ir atako sukurti nepavyksta, tačiau apsiginti pavyksta du kartus iš eilės, tačiau čia Tomas Staševičius visgi įkala tą vinį, na, atrodė, kad tiesiog nenori lysti į tą pusę kamuolys, tačiau Staševičius lyg plaktuku įkalė, na, antrojų bandymų užtikrintai. Viską padarė komandos lyderis. O čia Vilbikas dabar irgi viską atlieka tikrai užtikrintai. Pelno tašką 3-1 priekyje. Dabar yra VGTU. Ar cinkus, kam siunčiamas bus kamuolys Mikalauskui, tačiau prieš jį jau paruoštas dvigubas blokas, dabar į kitą aikštelės pusę, tačiau ir ten spėjo VGTU tinklininkai, bet Staševičiaus ataka labai galinga ir nesugeba sustabdyti jos. Dabar VGTU tinklininkai 3-2.
Minimalus VGTU pranašumas paduoda Staševičius labai stipriai ir eisas 3-3. Labai svarbi akimirka, labai reikalingi tokie ekstra taškai kiekvienai dabar iš komandų. Ir vėl Šaunas Staševičius, vėl labai geras padavimas, liečia dar ir tinklą ir ataka tikrai ne iš gerųjų. Dabar perima iniciatyvą šiame game, Norvelitas Šaunas Staševičius, 3 iš eilės, komandos lyderio taškai. Ir jis, tas lokomotyvas, tas garvežys, kuris traukia visą Raseinių Norvelitas traukinį į priekį šiose rungtynėse, na ir ar ištrauks iki paskutinės šių rungtynių ir šio maršruto statelės, na, pamatysime, tačiau Staševičius kol kas tiesiog siautė į auksinėme sete ir 4 iš eilės jo taškai, rezultatas tampa 5-3, minutės per traukėlis, prašo VGTU. Ir galių radijas. Radio centras. Ir paminutės per traukėlės grįžta į aikštelę vėl tinklininkai ir grįžta, kas svarbiausia, Tomas Staševičius, kuris kol kas vienas, atrodo, nusiteikęs tiesiog ant savo rankų išnešti savo visą komandą ir pergalė iš šios arenos, vėl geras jo padavimas, tačiau jau šį kartą pavyksta su juo sutvarkyti VGTU tinklininkams ir pavyksta ne tik tai, pavyksta ir pelnyti tašką, 5-4, paduoda Justinas Mažeika. Nestiprus, tačiau planiruojantis, na, keičiantis skrypti ore kamalys, o čia Arimas Diglys. 6-4. Surinkus 8 taškus be jokios abejonės, komandos pasikeist pusėmis. Atrodo šiek tiek sunerimė, atsarginiai VGTU komandos žaidėjai. Priekyje Norvelita ir priekyje Norvelita dabar jau 7-4. Po to, kaip, jeigu neklistu, Remigijus Riteris siunčia kamuolį už aikštės ribų atakuodamas. Diglio padavimas. Riteris priima, pats bandys užbaigti ataką ir dar kartą į užribį 8-4 ir dabar Norvelita yra ant bangos. Keičia. Keisis dabar žaidėjai į aikštės pusėmis, na ir visiškai neužilgo, be didelės pauzės pratęs jie toliau šias rungtynes. Aštani keturi. Grėsmingas pranašumas žiūrint į tai, kad tai yra auksinis setas. Priminsiu 3-1 pergalę vakar šventė Raseinių Norvelita. 3-1 pergalę čia šiandien šventė VGTU. Ir kad paaiškėtų ketvirtasis Lietuvos čempionato pusfinalio dalyvis, kuris prisirengs prie Šiaulių, Marijampolės ir Kelmės tinklininkų, mums prireikė šiose rungtynėse auksinio seto ir kol kas bent jau šiame sete. Geriau sekasi Raseinių Norvelitos komandai, kuri pirmauja 8-5. Paduoda dabar Vytautas Peisokas. Dar VGTU komandai reikia bandyti ištirpdyti tą. Gan grėsminga, žaidžiant iki 15 taškų pranašumą. Pavyksta apsiginti vargais negalais, o čia Remeikis ir dar kartą apsigina VGTU. Aišku, gynyba jie pavyksta gerai sužaisti, tačiau atakas patiems sukurti nepavyksta, o Mikalauskas puikiai viską išpildo
iki pat pabaigos pelno labai reikalinga savo komandai. Taška 9-5 yra Seinai priekyje ir čia žiūrovai vis garsiau ir garsiau bando lydėti savo numylėtinius į pergalę galutinėje šių atkrintamųjų varžybų serijoje. Dabar labai padrika Vilniečio ataka ir atrodo šiek tiek įsiderinęs jų žaidimas. Diglys šiek tiek per aukštai siūstas jam kamuolys. Tačiau tęsiasi, reikia tęsti šias rungtynes. Mikalauskas galingai žaidžia gynyboje, tačiau Riteriui tai nei motais. 9-6. Kala jis kamuolį į Seinų Narvelitos aikštės grindis. 9-6 ir įtampa čia. Na, tiesiog persismelkė per turbūt kiekvieno žiūrovo, netgi galva visi jaučia ją. Ir čia labai, labai nereikalinga dabar klaida. Komandos kapitonas Remigijus Riteris duoda dabar pilos Artūrui Sakoviecui. Na, tokioje situacijoje esant tokiam rezultatui taip aplaidžiai sužaisti ir taip atiduoti lengvai tašką yra neleistina, tikrai neleistina. Dabar Sakoviecas pakabino kamuolį gerai ir čia jau kala kamuolį Girvydas Rimeika, pelno jis tašką ir rezultatas 10-7 paduos dabar Riteris. Komandos kapitonas, galbūt jam pavyks dar kažkokiu būdu priartinti savo komandą. Tačiau per stiprus Riterio padavimas, jo klaida taip pat nereikalinga klaida. 11-7, Norvelita yra daug arčiau pergalės šiame auksinėme sete negu VGTU tinklininkai atvykę čia iš Vilniaus. 11-7 ir paduoda Gytis Vaivada. Gerai gali paduoti šį žaidėjas, tačiau pirmasis bandymas nebuvo sėkmingas. Dabar planeris jam sekasi daug geriau. Čia puikiai sužaidžia atakoje Justinas Mažyka. 11-8, mažinamas iki 3 taškų VGTU komandos deficitas. Martynas Blinstrubis, galbūt jis, geras padavimas, liečiamas netgi ir tinklas, tačiau pavyksta ten Diglį priimti. Deja, Staševičių šį kartą blokuoja. Puikiai paruoštas, sulipdytas. Ten trigubas VGTU komandos blokas, 11-9, mažinamas pranašumas ir tai nepatinka Raseinių Narvelitos treneriui. Minutės per traukėlę. Sirgalių radijas. Radio centras. Taigi 11-9, priminsiu. Čia yra auksinis setas dėl teisės kovoti tarp 4 geriausių Lietuvos komandų dėl patekimo į Lietuvos čempionato pusfinalį. Ir kovoja čia dvi komandos, Raseinių Narvelita su Vilniaus VGTU ekipa ir dabar būtent VGTU komanda klysta. Klysta vėl taip neleistinai ir tos būtent, sakyčiau, bent jau kiek aš spėjau suskaičiuoti, 3 ar 4 kvailos ir tokios nereikalingos klaidos. Šiame sete būtent kol kas ir lemia tą 3 taškų pranašumą Norvelitas ekipai. Tiesa, dabar VGTU jį šiek tiek sumažina iki 2 ir paduoda dabar Girvydas Rimeika. 12-10. Na, atmosfera puiki čia, tačiau čia pavyksta Rimeikai. Na, manau, kad čia lyg akmuo nuo širdies nukrito šiam žaidėjui, kai kamuolys visgi persivertė per tinklą. Ir dabar tai yra ne kas kita, o 4 lietimai. To daryti negalima ir be jokios abejonės taškas yra atitenka VGTU komandai. 12-11 ir dar viena minutės pertraukėlė prieš pačias lemiamas šių rungtynių akimirkas.
štai tokia klaida. Dar viena klaida paduodant, Rimeika klysta ir 13-11. Na, Vegetų komanda per daug dovanų dovanoja tokiu lemiamu momentu dabar paduoda. Saševičius labai galingas jo padavimas, tačiau puikiai priima kamuolį Vegetų, o ten puikiai gynyboje žaidžia komandos libero Deividas Plefonovas. Ševičius, čia Riteris puikiai žaidžia gynyboje, Mažeika, labai ilgas geimas ir kokia yra jo svarba. Diglys, Aurimas Diglys pelno šį tašką, labai svarbu tašką ir pats tai supranta, matome tai iš jo reakcijos. 11-14 priekyje Raseinių komanda ir paskutinė, turbūt jau gali būti paskutinė. Minutės pertraukėlė prieš pačias lemiamas šių rungtynių akimirkas. Na, priminsiu jums dar kartą, kad vakar šios serijos pirmose rungtynėse 3-1. Vilniuje rungtynės laimėjo Raseinių Narvelitos komanda. Šiandieną Vegetų komandai būtent šioje Raseinių namų arenoje esančioje keli kilometrai nuo Raseinių karpinės laisvalaikio centre, būtent čia pavyko atsirevanšuoti Vegetų komandai tokiu pat rezultatu 3-1 ir buvo paskelbtas auksinis setas, kuris kol kas sėkmingiau klostosi Raseinių Narvelitai ir dabar auksinio setom match pointas. Mažiai ką apsigina ten Narvelita, tačiau dar reikia pelnyti patiems tašką, dabar gali tik permesti ir štai tokiu paprasčiausiu visiškai būdu Tomas Staševičius, komandos lyderis, pelno taškus ir džiugauja čia Norvelitas. Komanda be jokios abejonės labai skaudu VGTU ekipai, jie įdėjo labai daug pastangų šiose rungtynėse, sveikiname Norvelitas. Tinklininkų su patekimu į pusfinalį, na, linkime Vegetų komandai neliūdėti. Dėkui visiems buvusiems šioje transliacijoje, stebėjusiems šį tikrą tinklinio desertą šiuose puikiose rungtynėse. Na, aš komentatorius Terminas Kvitkauskas su jumis atsisveikinu dar kartą. Sveikinu visas moteris su kovo 8-ąją, na, ir linkiu vyrams taip pat skubėti pirkti gėlių ir pasveikinti taip pat savo damas. Dėkui dar kartą buvusiems visiems kartu, viso geriausio jums.